Projektą remia Spaudos radijo ir televizijos rėmimo fondas. Pajūrio aidos. Laidų ciklas Klaipėdos miesto chorinės bendrijos aukuras 25-mečiui. Labas rytas, malonūs klausytojai. Prie mikrofono Sigutis Jačėnas. Lietuvoje šeštadienis, 9 valandą ryto ir, kaip jau įprasta, laisvosios bangos eteryje pajūrio aidos. Vakar sukako 25 metai, kai buvo įkurta, įsteigta Klaipėdos miesto chorinė bendrija Aukuras. Todėl džiaugiuosi, kad šiandien mūsų laidos viešne ilgametį Klaipėdos miesto kultūros skyriaus vedėja, ponė Nijolė Novogreckienė. Labą rytą. Labas rytas. ...1988-ieji. Nėra Lietuvoje žmogaus, kuris galėtų būti abejingas tiems metams. Bet visgi kviečiu prisiminti tų metų kontekste kultūrinį gyvenimą Klaipėdoje. Jums buvo pavaldžios, taip sakykim, 30 Klaipėdos kolektyvų. Ar jie gyveno savarankiškai, ar buvo kažkoks vadovavimas? Kaip jie gyveno? Buvo labai įvairiai. Vieni buvo pavaldus, kiti gyveno. Bet ryšiai su kultūros skyrium buvo visų. Man atrodo, kad labai neblogi. Jeigu kalbėt apskritai apie kultūrinį gyvenimą Klaipėdos, tai manau, kad šitą klausimą turėtumėm fragmentuoti. Antraip aš jums galėčiau pradėti pasakot, kaip kultūros skyrius gaudavo milijoną rublių senamiesčio restauracijai. Tai buvo suma to lygi, kuri buvo skiriama viso miesto buto ūkiui remontuoti. Tai buvo milžiniška suma. Mūsų 10 minučių išgaruotų, man neužbaigus suvertiūros. Tai turbūt nuo bendro konteksto nueikime ir pradėkim grinai apie chorinį meną Klaipėdoje. Chorų buvo daug, todėl apibendrint kažkaip tai juos vienodai būtų turbūt sunku. Į dainų šventę mes išveždavom vos ne po 2000 choristų vien tik tai. Na, tame skaičiai buvo nemažai vaikų chorų, mokyklinių. Studentiškų chorų buvo kiekviena. Aukštoji ar specialioji vidurinė mokykla tuo metu, aukštesniosios tos vadinamosios mokyklos turėjo savo chorus. Labai čia prašau įsiterpsiu. Spaudoje skaičiau, kad kartais chorai gamyklose buvo įsakymo tvarka. Steigiami, kuriami, nes buvo daug jaunų specialistų pabaigusių chorinį dirigavimą, reikėjo darbo, reikėjo gyventi. O vat štai šitą reikalą aš norėčiau apsukti antrai. 88 metai jau buvo metai, kada į Klaipėdą buvo atvažiavę tikrai jauni chorvedžiai. Nu, sakykime taip, suplūdo į Klaipėdą menininkai dviem etapais. Pirmas buvo, kada steigėsi fakultetai, kada atvažiavo, nu, žmonės nelabai jauni. Nenoriu aš komentuoti nei vieno, nei profesinio lygio, nei ko nors. Visi jie gavo butus. Masalas buvo didelis į Klaipėdą atvažiuoti, va tai buvo pirmoji populiacija menininkų, kuri susirinko. Ir va jau apie 88 metus jau rinkosi antroji populiacija. Ir čia atvažiavo tokie chorvedžiai – Gediminas Purlys, Rimas Misiukevičius, Romas Songaila. Jums nebereikia minėti toliau, jau jūs linksite galvą ir suvokite, kad tai yra charizmatiški, vadovai jauni, talentingi atvažiavo. Ir jie ėmė chorus, kuriems nereikėjo varyti. Kas ragino ateiti į Kazimiero Kšano liaudies operos chorą? Kas ragino ateiti mokytojus į šviesios atminties, be galo šviesios atminties žmogaus Fabijono Sereikos mokytojų chorą? Niekieno neraginami rinkosi medikai į savo medikų klubo chorą. Ir būdami nepatenkinti chorvedžių, jie neišsiskirsti, o jie mane engė pusę metų, kad aš kažkaip tai sugebėčiau chorvedį pakeisti. Nors etiškai man tai buvo begaliniai sunku padaryti, bet įvyko pagaliau. Dėl ko aš sakiau jum, kad aš persuksiu, nes noriu pabrėžti, tai nebuvo susijęs su šitais jaunais atvažiavusiais ir talentingais. Buvo tie, kurie jau dirbo, jiems taip pat reikėjo chorų, priedo tai jau buvo žmonės, kurie ėmėsi mokslinių darbų. Jiems reikėjo kažkokių tai praktinių pagrindimų šitiem dalykam. Čia jau buvo kita kalba. Noriu pasakyti, kad vystant visą šitą, nu kaip tada buvo sakoma, meninis saviveiklus judėjimą, mes prie kultūros skyriaus turėjome kiekvieno žanro tokias sekcijas, kurios jungė vadovus. Tos sekcijos turėjo savo tarybas ir diriguodavo tiesiog to žanro vadovų kvalifikacijos kėlimo, pagaliau žanro vystymo mieste reikalus.
labai gražiai tardavosi net iki šokių ritmų. Pavyzdžiui, choreografai. Repertuaras svarstydavo estradininkais. O ką jūs manot svarstydavo chorvedžiai? Įdomu. Dažniausiai kultūros skyriaus darbą ir fabrikų direktorius, kurie neorganizuoja chorų. Nu, vat pirmą kartą leidžiu savo garsiai šitą pasakyti, bet tai buvo. Ir tie fabrikų direktoriai nebuvo blogi, jie tikrai organizuodavo. Puikų chorą didelį turėjo celiuliozės kartono gamyklą. Baldų kombinatas. Nu, aš visų dabar neišvardinsiu, net tiesiog taip po ranką ir neprisimenu visų. Jau ir trinyčių gamyklą, viešpatie, kiekvieną gamyklą beveik turėjo. Nu, ir ten mums būdavo kartais ir tokių, žinote, nu, tokių situacijų, kur reikėdavo ir tarp vadovo ir choristų, tarp vadovo ir gamyklos vadovo derinti kažkokių tai situacijų. Tai darė tam tikrą tokią, nepasakyčiau, kad trinti, bet buvo tokių visokių niuansėlių. Ir be abejo, nes tiek mes kultūros skyriuje, tiek patys chorvedžiai, kurie tuo metu vat, šita vyresnioji karta buvo fakultetų valdžioje, jų žodis buvo pagrindinis. Vat ir nuoko ta situacija, kad chorvedžiams reikia savarankiškumo, kad jie patys galėtų spręsti betarpiškai, be kultūros skyriaus, be nieko. Ir vat nuoko. Ir buvo turbūt du tokie žmonės, kurie galėjo imtis ir ėmėsi tos iniciatyvos. Aš noriu kalbėti apie visų pirmiausiai apie Vytautą Blūšių, kuris, būdamas fakulteto dekanas, kuriam buvo tie chorvedžiai pavaldus, sakykime visi, pirmiausiai jis pirmas pasakė, kad darykime Stasio Šimkaus chorų konkursą. Aš džiaugiuosi, kad šitaip išklestėjo tas konkursas, dabar jau tarptautinis, nepaprastai gražu. Ir apie 19-us. Taip, jau. Ir atvažiavo Robertas Varnas. Arba tiksliau sakant, grįžo į Klaipėdą. Taip. Ir vat organizuotas vienas iš tų, kuris buvo amžyje, bet iš tų charizmatinių chorvedžių, kuriems nereikėjo organizuoti, o paskui kurį ėjo choristai. Vat šitie du žmonės, kai ėmėsi, Roberto buvo labai didelis indėlis į tą viską, ir jie tą aukurą įsteigė. Mes džiaugiamės, laiminom, viskas buvo gerai. Alfonsas Žalys buvo žmogus, kuris džiaugiasi kiekvieną gerą inovaciją. Tai buvo žmogus tolerantiškas, tai buvo žmogus, kuris, pavyzdžiui, jeigu taip jau šnekėti atvirai, jis visa dušia viskuo buvo už tuos reiškinius mieste, kurie turėjo testinę galimybę pasirodyti klaipėdiečiam, keisti jų gyvenimą į gerąją pusę. Jis šitiems skiria galbūt didesnį dėmesį. Tačiau šventes jis taip pat pripažino. Jas rėmė ir suvokė, kad be Klaipėdos žmonių kūrybinio judėjimo tų švenčių neįvyks. Priedo, juk jisai pats šitiek dėdamas jėgų fakultetų kūrimui, šitiek atriekdamas būtų, juk jam tai nebuvo paprasta. Kūrėsi tuo pat metu, tarkime, dar nebuvo išsivyščiusi pilnai vakarų laivų remonto gamyklas sąjunginio dydžio gigantai, į kuriuos taip pat važiavo specialistai, kuriems reikėjo būtų. Ir čia atriekti tokią riekę meniniam fakultetui, jam tai nebuvo paprasta. Galbūt visiškai būsiu dabar, nu kaip čia pasakyti, nepopuliari ir visai. Bet noriu pasakyti, kad mieste buvo dar vienas šviesų žmogus. Tai buvo pirmasis partijos sekretorius Jonas Gureckas, kuris taip pat šitiem dalykam pritarė. Žalys vienas to nebūtų galėjęs padaryti, todėl kad jis buvo vykdomojo komiteto, virš jo anoji institucija kabėjo. Ir mano darbo laiku aš mačiau, kaip keitėsi situacija, kada pasikeitė ten valdžia. O vis dėlto buvo labai gerai, kad jį rėmė,
kad jam netrukdė bent jau pagaliau. Taip, taip. Ir jisai šitą visą dalyką vystė, stengėsi. Ir be abejo, nes kiekvienas toks reiškinys. Tai buvo aukuras ar dar kas nors, jis buvo remiamas ir... Kodėl aš klausiu, todėl galvoju, kad tai, kas susijęs su chorais ar su dainų šventėm, buvo svarbu Klaipėdai, jeigu šitokią estradą pastatėte. Ir kaip pasirodo, vasaros estrada Klaipėdos buvo pastatyta kaip 11 pastatų kompleksas. Gal prisimintumėte tą istoriją? Estrada buvo pradėta statyti nuo tos dalies, kur atlikėjų dalis. Bet po to reikėjo jau suformuoti žiūrovų dalį. Nu, ką čia kalbėti, Klaipėdoje buvo šitiek pastatyta dalykų, kuriems nebuvo skirta pinigų, kad jeigu dabar visą šitą nuimti ir palikti tik tą, kam buvo skirta oficialiai pinigų, tai Klaipėda būtų pustuštė. Kultūrinių objektų prasme aš turiu menį. Taip, statė fabrikai. Kiekvienas turėjo, vat kaip estradoje, jeigu žiūrėti į tą žiūrovų sektorių visą, ten yra išdalintas sektoriais ir kiekvienas fabrikas turėjo po vieną sektorių, nu ir statė, vat 11 sektorių, 11 fabrikų, visi tvarkė, visi darė, paskui visi turėjo vienodai nudažyti ir... Ar šiais laikais tai būtų įmanoma? Bendrom jėgom pastatyti estradą. O ką žinau? O kaip jums atrodo? Žinote, man labai nepatinka, kai ima lyginti anuos ir šituos laikus. Aš visada sakau vieną. Aš nežinau, ką būtų galės Žalys šitais laikais. Nes anais laikais būdavo taip. Po kiekvienos revizijos mieste man rašydavo papeikimą. Tai buvo natūralu, tai buvo skulptūrų parkas, tai buvo, nu, tai buvo masė visokių dalykų, kur atvažiuoja revizija, to negalima, to negalima, to negalima. Aš noriu paminėti vieną labai šviesų Klaipėdos žmogų. Stasį Černiauską, banko valdytoje, kuriam aš paskambindavau ir sakydavau, Stasį, man būtinai reikia apmokėti tokį ir tokį dalyką. Kaip man reikia tą padaryti, kad nematytų? Jisai sako, aš dabar nežinau, aš einu su savo moteriškom pasitarsiu, o tu man paskui paskambink. Aš paskambinu, jis man pasako, kaip parašyti. Mes buvome tokia komanda, kuri visi norėjome, kad tam miestui būtų gerai. Dabar nebėra to komandinio, idėjinio, tokio auros kepurės, tokios, sakykime. Dabar yra komercija, yra pinigai. Matot, mes dirbome epochoje, kai kultūra buvo kūryba, o dabar kultūra yra paslauga, kurią galima nupirkti, kurią galima įmontuoti. Ir iš tų supirktų paslaugų, kada pasidaro viena šventė, jinai pasidaro ne šventė, jinai pasidaro kažkokiu tai paslaugų ciklas, kratinys, ir už tai neišneša savo vienos kažkokios tai idėjos. Bet yra taip, kaip yra. Ir ar šiandien būtų galima tą padaryti, jeigu, tarkime, ten atsirastų kažkoks entuziastas, kažką galima būtų. Bet tiek kalbos nėra. Ne už tai, kad kita santvarka, kiti santykiai, kiti viskas kitaip. O 88-ųjų atsiradus choriniai bendrijai Aukuras, kaip pasikeitė situacija? Mes su Robertu kaip bendravome, taip ir bendravome, kaip dainų šventėms, tarkime, repertuarą rinkdavo chorvedžių taryba, taip Aukuras rinko, tik tai tie, kad jie buvo savarankiškesni, bet man taip atrodo, kad jie kažkokius ženklesnius darbus atliko. Jau po 90-ųjų, 91-ųjų metų jau, jie tada jau tapo vieninteliu tuo ramščiu. Ką palinkėtumėte su kakties proga?
Aukuras turi degti. Va to aš jiems ir linkiu, kad visiems aukuriečiams užtektų širdyje šilumos, ugnies, entuziazmo, meilės dainai, meilės muzikai, meilės šitam miestui, jo kultūrai, jo dvasiai. Dėkojame gerbiamai Nijolei Novogreckienei už gražų palinkėjimą ir tėvai tai palinkėjimas ne tik choriniai bendrijai Aukuras, bet ir visiems Klaipėdos kūrėjams. Iki kito šeštadienio, kai vėl nuskambys pajūrių aidos. Pajūrio aidos. Laidų ciklas Klaipėdos miesto chorinės bendrijos Aukuras 25-mečiui. Šeštadieniais 9 val. Ryte laisvosios bangos programoje. Projektą remia spaudos radio ir televizijos rėmėjai.